Šiandieną noriu su jumis pasidalinti tema, kuri vienaip arba kitaip yra palietusi kiekvieną iš mūsų. Tema, dėl kurios ES mes esame pirmoje vietoje. Taip, tai patyčios. Patyčios iš tikrųjų kiekvieną iš mūsų palietė. Vienus daugiau, kitus mažiau, bet dėja tai egzistuoja. Ypatingai tai egzistuoja socialiniuose tinkluose, mokyklose ir spaudoje. Tiesa, mokyklose mes turime savaitę be patyčių. Savaitė be patyčių mums atrodo kaip normalus reiškinys, bet ar jinai yra veiksminga? Aš taip klausiu vien dėl to, nes vos atsivertus spaudą arba vos atsivertus socialinius tinklus, tų pačių patyčių mes matome dar daugiau. Ir tai yra kasdienis reiškinys, deja, bet vis turintis liūdnesnės pasekmės mūsų visuomenėje ir kiekvienam iš mūsų. Europos Sąjungoje mes esame daugiausiai besižudantis, besiskiriantis, daugiausiai alkoholio bevartuojantis ir tai, deja, mums garbės nepriduoda. Aš manau, kad ši beprasmybė baigtasi, ypatingai patyčios, jos turi baigtis mano širdyje. Vadinasi, mes turime pradėti kiekvienas asmeniškai nuo savęs. Ne nuo valdžios, ne nuo kaimyno, nuo savęs. Aš asmeniškai esu atsakingas, kad patyčios liautųsi. Dar yra baisiau, kad patyčios jau ne vieną privedė prie mirties pagalvoti apie savižudybę. Mes kiekvienas asmeniškai turime pagalvoti, ką aš galiu padaryti, kad tai baigtųsi. Pradedami nuo savęs pažaboti patyčias, mes jau žengėme didelį žingsnį link jų prevencijos. Mes žengėme pradedami nuo savęs. Labai noriu, kad po šito video pasidalintumėte kiekvienas iš jūsų, ką galbūt jums teko išgyventi dėl patyčių, arba kaip galbūt jūs arba jūsų aplinka jas pažabojo. Tai nesenai teko lankytis vienose vaikų namų Lietuvoje. Ir, žinot, mane pribloškė ne patys vaikų namai, mane pribloškė tiesa pasakyta apie tos vaikus, kad jie bijo eiti mokyklą. Ne dėl to, kad jie kažko nemoka, ne dėl to, kad jie neturi ko apsirengti, ne dėl to, kad neturi kažkokių priemonių, o vien dėl to, kad iš tų vaikų yra tyčiomasi, kad jie iš vaikų namų, kad jie neturi šeimų, neturi tėčių, mamų ir taip toliau. Ir žinot, kai tyčiomasi iš vaikų, kurie ir taip yra likimo nuskriausti, tada belieka klausti vieno, Lietuva, kur tu eini? Tyčiotis yra mums tapę madinga ir tai mums yra tapę norma. Ir mums visiškai nesvarbu, iš ko mes ir kaip tyčiomės ir kokias pasekmes tai turi tam žmogui, kuri tai palietė. Pagalvokime kiekvienas savo širdyje. Ką mes galime padaryti, kad mano aplinkoje, mano šeimoje, mano mieste, mano gatvėje, mano mokyklo, svarbiausia, mano širdyje liautųsi patyčios.